Prie technologijų mes greitai pripratome. Jeigu gali išmaniuoju įrenginiu pakoreguoti oro temperatūrą namuose, tai jau iki katilinės eiti nereikia. Bet vien išmaniuoju telefonu padidinti ar sumažinti oro temperatūrą namuose, tai tik viena medalio, o šiuo atveju galimybių pusė. Kad grindinis šildymas nebūtų tik šildomos grindys, yra reikalinga automatika. Įsirengus tinkamai parinktą automatiką, suvaldysime grindų inerciją, turėsime tinkamą mikroklimatą patalpose, o taip pat sumažinsime šildymo sistemos suvartojimo kaštus. Verta paminėti, kad vis labiau populiarėja grindinis ir lūbinis vėsinimas, todėl optimalūs rezultatai bus pasiekiami, kada automatika galės kontroliuoti tiek šildymo, tiek vėsinimo sistemą. Šilumos siurblio suteikiamas galimybės galima išnaudoti maksimaliai, bet ir pats klientas turėtų žinoti, ką gali jo įsigytas įrenginys, juk svetainėje galima nustatyti vieną temperatūrą, vonios kambaryje kitą, vaikams orą papildomai sušildyti, o miegamajame gal norite vėsesnio mikroklimato. Automatika tokias galimybės tikrai gali suteikti, tačiau ją montuoti derėtų pagal kvalifikuoto specialisto parengtą projektą. Vengti visų pirma projektų, kurie yra be inžinerinių sistemų projektų. Ne tik projektų, bet būstų tiesiog, ar perkant, ar prieš projektuojantis. Arba, tarkim, prieš projektinius sprendinius, pradedant nuo architektūros, ar ne, tai reikėtų irgi įsivertinti inžinerinių sistemų projektą. Kokią automatiką namuose norite pasirinkti, čia jau jūsų sprendimas. Jeigu ketinate įsirengti laidinę automatiką, nepamirškite, kad laidai turi būti išvedžioti iš anksto. Vėliau toks sprendimas gali būti labai sunkiai įgyvendinamas. Belaidė automatika gali suteikti daugiau valdymo galimybių, tačiau nepamirškite, kad ją įrengti reikės ir elektros, ir interneto ryšio. Renkantis belaidę automatiką įrengimas yra ženkliai paprastesnis, nes yra nereikalingi laidai. Jūs lengvai galite keisti termostatų vietas, jei matote, kad esamoje vietoje termostatas neveikia, o dažnu atveju belaidė automatika turi platesnės valdymo galimybės internetu, naudojant mobiliuosius įrenginius ir aplikacijas. Atsakykite į klausimą, ar rinkdamiesi išmanų daiktą, pasitikite žinomų gamintojų ir kvalifikuotą konsultaciją, ar ieškote prekės, kurios pagrindinis pasirinkimo kriterijus mažesnė kaina. Aš galiu pasakyti iš savo asmeninės patirties, kai vieną kartą sutaupai, paskui 5 kartus moki. Tai galiu pasakyti, tikrai drąsiai reikia rengtis projektą, galbūt pradžioje investuoti kažkiek, bet tikrai po to nesigailėsite. Kokybiškas projektas užtikrins, kad grindys jūsų namuose šils tolygiai, užtikrindamos komfortą, kurio ir tikitės. Rinkdamiesi rangovą nebijokite paprašyti rekomendacijų bei įrengtų objektų sąrašo. Būtent atlikti darbai geriausiai reprezentuoja tikrą savo darbo profesionalą.